Sveiki naujienų portalo Elrytas LT lankytojai, su jumis iš Swedbank finansų laboratorijos sveikinuosi aš, verslo redaktorius Vytenis Radžiūnas. Na ir naujienų portalas Elrytas LT kartu su Swedbank plėtoja smulkaus verslo stiprinimo projektą Kiekvienas gali ir padeda smulkiesiems šalies verslams augti bei tobulėti. Kartu su manimi diskusijoje šiandien dalyvauja Rasa Verkauskaitė Kazanskienė, Swedbank smulkių verslo klientų ir rinkodaros vadovė. Sveiki, Rasa. Sveiki. Karolis Valiukevičius, Poškis lietuviškai įmonės vadovas. Sveiki, Karoli. Taip pat Dovilė Virbickienė, UAB LTD Group, prekė ženklo MyEqua vadovė. Sveiki. Sveiki. Ir Aivaras Šitla, UAB Smiltainis ir Ko vadovas ir savininkas. Sveiki, Aivarai. Rasa, gal pradėkime nuo jūsų, kodėl verslui apskritai svarbus projektas, kiekvienas gali, kodėl Swedbank bankas kuria tokias iniciatyvas? Iš tiesų, kiekvienas gali yra bendruomenė, kuri ir yra skirta smulkiam verslui ir vienas iš pagrindinių tikslų yra stiprinti smulkųjį verslą. Ir svarbiausia yra stiprinti ne tik žodžiais, bet realiom galimybėm ir priemonėm. Tai kaip mes tas priemonės ir galimybės atsirenkam, tai pavyzdžiui, ir šių metų pradžioje buvo atliktas tyrimas, kurio metu mes klausėm verslams, kokio pastiprinimo jiems reikėtų labiausiai metų eigoje ir atsižvelgiant į jų atsakymus, mes kuriame galimybes. Pavyzdžiui, turėti galimybes didinti verslo matomumą žiniasklaidoje. Pavyzdžiui, laimėti reklamos biudžetą mėnesį ir tokiu būdu vėl padidinti produkto žinomumą. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai kiekvienais metais tos iniciatyvos ir priemonės skiriasi. Ir iš tiesų noras yra, kaip ir sakau, pastiprinti smulkųjį verslą tam, kad jie būtų geriau matomi, geriau girdimi ir galėtų išnešti tą produktą savo žinomumą. Supratau. Dovilė, pristatykite keliais sakiniais jūsų verslą, kada įsikūrėte, kokia veikla užsiema įmonė. Realiai savo veiklą pradėjau daugiau negu prieš 5 metus, būdama dar motinystės atostogose. Pačioj pradžioj glaudėmės po kitos įmonės vardu, kaip atskiras projektas ir 2019 metais įkūrėm LTD Group įmonę, kuri, kai gavom pasitikėjimą iš gamintojo ir gavom oficialus distributoriaus statusą. Šiandien dienai esam ne tik gertuvių distributorės, bet ir turim naują prekę ženklą EquaCare, tai yra namų priežiūros ir kosmetikos liniją, bei prekiaujam ne tik gertuvėms, bet ir termopodeliais. Tad asortimentą plečiam ir visi mūsų produktai orientuoti būtent į tvarius sprendimus, kaip sumažinti perteklinio plastiko pakuočių kiekį. Čia konkretus jūsų produktas, kaip taip, taip. Taip, čia konkretus tai šiuo atveju mes skatinam visuomenę atsakyti vienkartinio naudojimo buteliukų ir rinktis daugkartines gertuves. Mhm. Karoli, jūsų verslą turbūt lengva nuspėti, Poškis lietuviškai, tai reikia ir Poškis lietuviškai, kaip tą darote, pristatykite savo įmonę. Tai mūsų startas buvo šiek tiek daugiau negu prieš 3 metus. Gimė ta pati idėja, noras ir vizija, tai kai keliavom į Kanadą ir ieškojom lauktuvėm tiesiog marškinėlių. Neradom, ko norėjom, grįžom, nusprendėm pradėti gaminti. Ir tas, iš pradžių tai buvo tokia įvokauju popamokinė veikla, kur derinau savo pagrindinę veiklą kartu su Poškis lietuviškai veikla. Ir maždaug jau 2 metai, kai yra tai mano pagrindinė veikla. Šiuo metu turime 3 darbuotojus, gaminame, mes darom spaudą, patys drabužių nesiuvam, būtent drabužius puošiame lietuviškai, su ženklais baltiškai, su simbolika ir šiuo metu planuojam šiokią tokią plėtrą į Latviją. Taip. Aivarai, apie jūs? Įsikūrėme pakankamai seniai, pati veikla pradėjo veikti įmonė 94 metais. Mes esam gamintojas, nuo pat pradžių buvom. Turim 3 produktų grupes. Viena iš produktų grupių yra produktai skirti biuro. Tai archyvavimo reikmenis, juos mes platinam Lietuvoje, Latvijai. Kita produktų grupė tai yra mokyklai skirti produktai, tai piešimo sesiniai, spalvotas popierius, panašus dalykai iš popieriaus kartono, jie platinami plačiau, kokias gal sakykime į 10 šalių. Ir trečia grupė, kuri mums yra pati svarbiausia šiuo momentu, tai yra dailės entuziastam skirti eskizavimo albumai, piešimo sesiniai. Juos mes šiuo metu platinam apie 30 šalių ir tai yra turbūt tas pagrindinis dalykas, kurį mes irgi šiuo metu bandom plėsti ir vystyti. Tai paminėjote kitų šalių rinkas Latviją, tai su kokiais iššūkiais teko jūsų įmonei susidurti planuojant verslo plėtrą ir augimą?
Jeigu kalbant apie eksportą, tai turbūt iššūkiai labai daug. Sakykime, ta produktų grupė nuo nulio buvo sukurta pradedant prieš kokius 7 metus. Prieš tai mes buvom tokių pigesnių produktų gamintas ir sugalvojom staiga daryti kažką labai išskirtinio, iš tikro pakankamai brangaus. Ir tokioje sferoje, kur konkurentai gyvuoja po 200-300 metų, reiškia, ir veržiamės į eksportą, tai reiškia, nu, mūsų požiūrį ir mūsų situaciją mes bandėm šiek tiek prieš srovę, reiškia, plaukti. Tai va, toks iššūkis buvo, kad būnant visiškai nežinomu, reikia atsistot šalia didžiausių pas tos rinkos dalies, tos rinkos nišos prekinių ženklų ir konkuruoti ne per kainą, o konkuruoti per išskirtinumą ir per kokybę. Dovile, kokių iššūkių jūs patyrėte planuodami verslo plėtrą? Realiai didžiausiai iššūkiai tai buvo man asmeniškai su žmogiškaisiais ištekliais, nes smulkiam versle, kai tu esi mažas, profesionalai nenori eiti dirbti arba mažos įmonės tiesiog neįkanda jam atsiskaityti. Ir žinoma, su finansais augant, kai priėjom prie tam tikros sprendimo, kada buvo reikalingi papildomi resursai užsipirkti tam tikrą stoką. Bet aš kaip sakau, nu, mes kiekvieną dieną realiai susidurėm su tais iššūkiais, ar ne? Ir su komanda visai, kad vadovavimas tokiu dalyku, kad jeigu tu nori būti ten, kur niekada nebuvai, turi daryti tai, ko niekada nedarėjai, ne? Ir mes tikrai visada, nežinau, žengiam tokį didelį stepsą į priekį, galbūt negalėdami, atrodo, tuo momentu ar sau leisti, ar tokie rizikuodami, kad ateitie turėtume daugiau. Kaip pavyzdys, nežinau, nuo pat pradžių nežinau, ar galiu suleisti naują darbuotoją, bet tu samdai, kad galėtum padaryti daugiau, ar ne? Atsiranda momentas, kai reikalinga tau studija, šaurumas su tavo ir tu vėl atrodo skaičiais sako, kad gal dar ne laikas, bet nu, tu eini su tą intuiciją, kad va, tau reikia, kad tu galėtum dar labiau augti. Tai paminėjot, kad smulkiesiams verslininkams reikia susirasti darbuotoją, bet ir jį apmokyti, ar ne? Sunku taip rinkoje konkurentų nuvilioti darbuotojus. Čia labai svarbu atsiranda, kad tu turi tikėti tai, ką darai ir užkrėsti savo aplinkinius ir prisitraukti tuos žmonės, kurie tikėtų tavim, nes tu ateidamas, tu pristatai, nežinau, komandai, kad mes užauksim, mums pavyks, dabar mes esam maži, bet mes einam ten ir ten. Ir kai tik tu randi savo bendraminčių, tada viskas, nežinau, mūsų atveju sklandžiai sekasi. Taip, Karoli, kokių jūs iššūkių patyrėte? Kaip Dovilė sakė, galbūt kiekvieną dieną tie iššūkiai yra, kiekvieną kartą yra jie skirtingi. Ir kai mes pradėjom savo veiklą su verslo, aš nieko neturėjau bendro, tai realiai visiškas savo mokslis, atrodo iš intuicijos, kaip turi būti, ką turi daryti. Kartais pavyksta, dažnai nepavyksta, bet iš tų klaidų mokiniesi. Bet jie nuostoliai kainuoja tokie, ar ne, tos klaidos, nors jų kuo mažiau turėti, kad kuo mažiau patirtum išlaidų. Teisingai, tie kuo, bet kas yra labai žavu tam versle, kai tu esi didesnis, tu gali prisimti didesnę riziką. Iš pradžių, kaip jaukiuosi, pavyzdžiui, nu, tie patys drabužiai būna brokuoti atkeliauja, ar kažkas nepavyksta, būdavo pačioj pradžioj su finansais labai sudėtinga, sugadinai kokį vieną džemperį ir jau skauda, nes tai yra grinai iš tavo kišenės. Šiai akimirkai jau galima šiek tiek laviruoti didesniais kiekiais ir tai yra ta kartais graža didesnė. O dabar tie iššūkiai didžiausi, tai be abejo yra žmogiškieji, tai yra, nes pas mus gamyba reikia žmonės apmokinti, ką daryti, kaip daryti, tai imlumas ir be abejo apyvartinės lėšos, kadangi nu, jų dėja visada trūksta. Taip. Rasa, pro jūsų rankas praeina tikrai daugybė verslininkų, tai su kokiais iššūkiais jie susiduria, kaip apibendrintumėt? Tai bent jau remiantis sausio mėnesio atliktos apklausos duomenimis, tai pagrindiniai iššūkiai, kuriuos įvardina įmonės, tai kad visgi kyla poreikis pasikonsultuoti dėl to paties finansavimo galimybių, teisiniais klausimais, mokestiniais klausimais, taip pat visada yra įvardinama, kad iššūkis yra padidinti savo prekės ženklo žinomumą, produkto žinomumą, užmėgsti papildomo kontaktų ratą ir be abejo, kad pritraukti naujų klientų. Tai va, ar verta viską patiems daryti, gal tikrai samdyti geriau specialistus, kurie padės greičiau pasiekti rezultatą?
Čia tikriausiai visą diskusiją galima turėti vien su šituo klausimu, todėl kad iš tiesų, ką mes vis dažniau matome ir girdime, kad smulkiam versle yra ta tendencija daug daryti patiems. Tai yra įmonės vadovas, dažnai yra ir įmonės finansų ekspertas, ir marketingo specialistas, ir pats geriausias pardavėjas, ir pats geriausias strategas. Klausimas, aišku, visada yra, kokio dydžio tai yra įmonė. Ar lieka laiko planuoti įmonės augimą, kai darai visus tuos kitas atsakomybės. Ir dar vienas momentas, ar turi kompetenciją tą daryti. Nes kaip pavyzdys, irgi ką parodė apklausa, 73% respondentų įvardino, kad įmonės vadovai patys tvarko savo įmonės finansus. Tai yra planuojasi, finansinę apskaitą vykdo, bet kai mes klausiam, ar jiems užtenka kompetencijos, tai procentas yra mažesnis negu 70%. Tai reiškia klausimas tikriausiai ir tame, ar mes turim pakankamą kompetenciją ir pakankamai laiko tam, kad įmonės pats įmonės augimas nesustotų vien dėl to, kad mes viską darom patys arba neišnaudojam galimybių, kurių net neįvertinam. Aivarai, kaip jūsų įmonė daro su finansais? Ar turite finansų vadovą, kuris suvaldo viską, ar pats tvarkote, ar kaip yra jūsų įmonė? Iš tikrųjų, nėra vieno žmogaus ar dviejų žmonių, kurie tvarko. Mes ilgą laiką stengiamės turėti labai plokščią struktūrą. Net hierarchinės struktūros mūsų įmonėje nėra. Ir aš apie struktūrą kalbu, bet iš tikrųjų čia yra kalba ir apie finansus, nes tai yra vienas iš tokių, sakykime, dalykų, kurie yra reikalingi įmonėje. Tai mes stengiamės išmokyti, kiek įmanoma daugiau žmonių priimti sprendimus darant tą darbą, kurį daro. Tai reiškia, finansų planavimas, jisai reiškia, yra išdalinamas, kiek galima į rankas tiem žmonėm, kurie priima sprendimus. Reiškia, va čia tavo gabaliukas, tai yra tavo atsakomybė, ane, reiškia, ir galbūt finansininko, mano užduotis, yra tiesiog edukuoti žmonės, kad jie tuo įrankiu galėtų naudotis. Ir tą įrankį, kaip sakyt, padaryti sistemą, kad sprendimas priimtas šitoje vietoje atsispindėtų bendroje. Tai mes stengiamės išdalinti žmonėm rankas, o planavimas pas mus labai toks yra išvystytas, sakykime. Taip, Dovilė, kaip daro jūsų įmonė? Ar jūs turite, ar jūs pati esate finansų vadovė? Mūsų įmonė finansų vadovė esu aš pati. Tikrai tos biudžetus planuoju kartu, pasidalinam su komanda. Kompetencijos klausimas čia jau, va, kaip ta statistika, nežinau, aišku, kitas galbūt reikalas, bet taip, esam mažas verslas ir daugiau orientuojamas tam tokį marketingo profesionalus daro, o finansus planuojamas. O finansų paslaugų užsisakyti, pasisamdyti neplanavote? Ar tai jau per daug lėšų kainuoja? Augant atsiranda poreikis, tai tikrai projektuose yra, ypač va, šiuo metu bendradarbiavimu su bankais, ar ne, ir tada jau atsiranda tokio poreikis, va, būtent tam finansininkui iš išorės. Taip, Karolė? Čia tas, kur viena galva ir viską daro situacija. Kadangi mūsų įmonė maža, realiai galimybė samdyti atskirą tokį kaip etatą tikrai neturime dar, bet jau dabar matom, kad poreikis yra tiesiog ir pasikonsultuoti, pažiūrėti, bet tu kiekvienu svarstai, ar tu galbūt geriau šiuo metu pasisamdysi vadybininką, kuris galbūt uždirbs tada finansininkui. Labai džiaugiuosi susiradę esame tokią patikimą samdomę buhalterinės apskaitos įmonė, kur vadovas iš esmės tikrai labai labai daug mums padeda su patarimais. Bet tikrai, viską darau pats daugumą ir, kompetencijos, manyčiau, trūksta. Reiktų pasimokinti, pasigilinti. Ir laiko, ar ne, jūs skiriate savo dėmesį finansams, vėlgi negalite rūpintis ten užsakymais pakankamai laiko ar ten kitais darbais. Tai galbūt yra atvirkščiai, yra skiriama daugiau laiko užsakymui, ten pardavimams, taip toliau, o ir nėra skiriama pakankamai dėmesio finansam. Aš kaip jaučiuosi, įmonė treti metai gyvuoja, bet tik tai šiemet metam pirmi metai kaip susidėliojome tiesiog planus finansų. Ir bandome žiūrėti pamėnesiui, kaip mums išeina, kaip mums pavyksta ir kur reiktų pasitempti, kur tie nauda yra, kur, sakykime, matom, kad rezultatų tų nepasiekime. Rasa, Dovilė paminėjo bankus, taigi jūs mitas, kad bankai nefinansuoja smulkaus verslo, kaip yra iš tiesų ir kokios pagalbos smulkus verslas gali tikėtis iš banko?
Čia tas nemandagus variantas į klausimą klausimų atsakyti. Tačiau tikriausiai ir Dovilė paneigtų tą mitą, kuris yra, nes pavyko susitarti su banku dėl finansavimo. Ir iš tiesų, kas įdomiausia yra, kad jeigu kalbant taip apie faktus, tai smulkaus verslo finansavimo apimtis didėjo 40% praėjusiais metais, lyginant su ankstesniu laikotarpiu. O jeigu žiūrėt, kiek aktyviai smulkus verslas finansuojasi, tai apklausos duomenys irgi ką indikuoja ir užduoda tokių papildomų klausimų pamąstymui, kad net 50% respondentų sako, kad jie darys ir augins savo verslą iš nuosavų lėšų, tai yra jie finansavimasi banke, tokios opcijos net nesvarsto. Dar 10% sako, kad jeigu finansuosimės, tai ieškosim kitų šaltinių, tai yra kaip draugai, pažįstami, kiti verslai ir panašiai. Ir tada tik tai likusi dalis yra ta, kuri sako, kad mes esant poreikiui jau finansuojamės arba kreiptumėmės į finansavimą dėl banko. Ir mes netgi turėjom atskirą diskusiją kiekvienas gali smulkaus verslo akademijoje su dalyviu, kuris įvardino, kad jie vykdo verslą, smulkų verslą augina 3 metus be bankinio finansavimo ir kad tai atrodo kaip papildoma tokį pasididžiavimą keliantis dalykas, kad aš auginu savo verslą be bankinių pinigų. Tai čia aš gal netgi kelčiau ir papildomą klausimą, ar tikrai taip aktyviai smulkusis verslas eina į finansavimą ir įsileidžia tuos bankinius pinigus. Todėl, kad kaip ir Dovilė paminėjo, irgi išgirdau tą frazę, kad pradėjom jau dėliotis finansus, nes turim dabar jau reikalų su banku. Nes faktas, kad bankas visą laiką klausia daugiau, tai yra tų prognozių kitiems metams. Jeigu darom investicijas, tai kaip greitai jos atsipirks, kam bus naudojama, ar vertinga dabar geriausias laikas tą daryti, kiek bus nuosavų lėšų, ar yra sutaupyta dalis. Tai iš tiesų bankai yra užduodama papildomų su finansais ir su investicija susijusių klausimų, į kuriuos reikia būti pasiruošusius atsakymus. Ir kitas momentas, atsakant tai visgi ar bankai finansuoja, tai turbūt pasakyčiau ir taip, kad bankas finansuoja tas veikiančias smulkaus verslo įmonės, kurios daro pamatuotas investicijas ir yra finansiškai pajėgios jas aptarnauti. Taip, jau paminėjote kelis faktorius, į ką dar reikėtų atsižvelgti siekiant finansavimo iš banko įmonei. Kokius namų darbus pasiruošti? Tai iš tiesų turbūt yra tiek daug, kad čia visą paskaitą galima būtų vien apie finansinį raštingumą. Bet pagrindinis momentas tai faktas, kad reikėtų pasižiūrėti pirmas dalykas į savo įmonės finansinę situaciją, tai yra kaip sekasi mano įmonė šiais metais, kaip sekėsi kelis metus prieš, kokios buvo pagrindinės priežastys susviravimo ir kokia yra prognozė ateinantiems metams. Tada kitas momentas, tai į ką aš planuoju investuoti, kokią vertę ta investicija sukurs mano verslui, pavyzdžiui, jeigu perkam įrengimus ar patalpas papildomas, tai kokią vertę sukurs tai į mano įmonei ir kaip greitai man tai investicija atsipirks, kad aš tikrai uždirbsiu tiek, kad galėsiu pasiskolintus pinigus gražinti. Čia tokį analogą galiu pasakyti, gal kad būtų tiesiog paprasčiau suprasti, tai pasiimant būsto paskolų pavyzdį. Tikriausiai visi suprantam, kad turiu turėti nuolatinės pajamas, tada po visų išlaidų, kurias patiriu, man dar turi likti tiek pinigų, kad galėčiau sumokėti įmokas. Tai verslė iš principo va, taip pat. Aivarai, jūsų įmonė jau gyvuoja ne vienerius 15 metų, tai apie pradžią gal neklausiu, bet apie tą plėtrą, kiek ta plėtra vyko iš nuosavų, iš įmonės lėšų, kiek reikėjo banko pagalbos. Mes turėjom kelis etapus, aš irgi apie įmonės veiklą galiu kalbėti labiausiai iš to, nes aš nuo 2009 metų iš to įmonėje. Tai irgi nemažai, 12 metų. Taip, tai turėjom du turbūt etapus. Nors skolintų lėšų apyvartoj visą laiką buvo, jų buvo ir man atėjus, bet tam tikrą dalį laiko mes vis tiek plėtrą vykdėm iš savo lėšų. O reiškia, tam tikrą laiką pradėjom pamatuotai skolintis, reiškia, konkrečiom kryptim finansuoti. Papildomai plėtrai, ar ne kažkam? Jo, bet mes, sakykim, visą laiką turėjom tokią filosofiją, kad, kurią rekomenduočiau daugelį verslų, kad skolinimasis yra dar viena rizika. Ta prasme, jeigu gali vykdyti verslą iš savo lėšų, tai tu labiau kontroliuoji procesus.
jeigu tu skolinėsi, iš principo tavo verslo vienu iš partnerių atsiranda dar viena išorinė organizacija, kuri irgi įtakos tavo veiklą. Ir tada reikia tiesiog nuspręsti, ar tas skolinimasis, ar apyvartinės papildomos lėšos, ar jos tikrai duos tau tiek naudos, kad atsvertų tam tikras rizikas. Nesakau, kad to nereikia daryti. Sakau, kad reikia matuoti. Tiesiog matuoti ir galvoti, koks yra tavo tikslas. Ir tada, reiškia, tam tikslui imi priemonės, kiekvieną priemonę. Kartais nesiskolinimas yra didesnė rizika, negu kad skolinimas. Būna ir tokių atvejų. Karoli, kaip darėte jūs, kiek pagalbos reikėjo iš banko? Mūsų pirmasis įrengimas nupirktas už kelis tūkstančius eurų, tai buvo paimta asmeninė paskola vartojamoji ir nupirktas ten tas aparatas. Bet realiai ilgainiui tikrai tų apyvartinių lėšų trūksta, mes skolinomės. Įmonė, kai tik tai startavo, natūralu, bankai nelabai draugavo, nelabai žiūrėjo, bet su laiku tiesiog kai tu rodai rezultatus, tai yra jau galima kalbėti, žiūrėti ir nu į tavo visus. Viską pasako rezultatai. O šiaip šiaikim ir kaip planuojame investicijas tam tikras, kad norime nusipirkti aparatus, naujas stakles gamybai ir nu, būsim priversti tiesiog skolintis, bet jau dabar matome, kad tiesiog įsigyja tam tikrą įrangą, sutaupysime kitose vietose, nu, turėtų būti naudinga, bet tiesiog galimybių iš savų jau tiesiog nebegalime, kad per brangi įranga yra. Swedbank atlikto tyrimo duomenimis net 45% verslo atstovų kaupia investicijoms. Ką darote su investicijomis jūs? Ar planuojate spontaniškus pirkinius? Kaip suprantu, tikrai planuojate juos, taip? Dabar jau planuojam. Pernai metais ir dabar dalyvavom Swedbanko verslo akademijoje, kur, sakykime, tikrai labai daug naudingų patarimų gavome ir vienas iš tų patarimų buvo atskira sąskaita investicijom. Tai tiesiog dalis yra pajamų pervedama kiekvieną mėnesį nuo pardavimų, kur, sakykim, kaupiama investicijom. Ir kaip jaukiuosi visada, jeigu buvom pernai metais atidarę fizinę parduotuvę, jeigu būtume anksčiau su Swedbanku susidraugavę, tai jos būtume netidarę, nes nepavyko. Tiesiog reikia skaičiuoti, reikia visur skaičiuoti, žiūrėti ir tas rizikas pamatuoti. Ir čia iš tos pusės, kai neturi praktikos, kai neturi tam tikrų žinių, nu, savo kailių patiri tam tikrus negerumus. Taip. Tai Dovilė, prašau, jūs dėl investicijų. Mes irgi įmonėje esame atsidarę atskirą sąskaitą, kurioje kaupiam tokiam investicijom ar ne kiekvienais metais. Tai, pavyzdžiui, pirmais metais pelną investavome į plėtrą, tai yra į EcoCare prekės ženklą, kuris startavo per startuolių Kickstarter platformą. O vat metais jau kartu su Swedbanku investavome į nekilnojamo turto objektą, siekdami, kad galėtume plėstis, logistikos turėtume patalpas. Taip. O kaip jūs apskritai apie tai išgirdote, nes būna taip, nežinau, ar jums buvo ta mintis, čia ne man šitas projektas, nežinau, čia biurokratija kokia. Tai kaip ir minėjau, aš vadovaujuosi tuo posakiu, kad jeigu nori būti ten, kur niekada nebuvai, turi daryti tai, ko niekada nedarei. Tai man labai malonu, kad Rasa susisiekė ir pasiūlė. Ir vienas iš mano šių metų tikslų buvo viskam sakyti taip. Ir jis tiesiog tinkamu laiku paskambino ir sako, gal norėtum prisijungti. O jūs tinkamu metu atsakėt taip. Ir aš tiesiog negalėjau pasakyti, ne, nes metų iššūkis buvo duotas. Taip. Aš jeigu galėsiu čia papildyti, tai iš tiesų yra labai įdomus momentas dėl to, kaip sužinojo apie kiekvienas gali ir ką pagalvojo. Nes ką mes matome visą laiką ir tyrimuose, kai verslo klausi, kokio pastiprinimo tau reikia iš banko, dažniausiai girdimas atsakymas yra mažesnių įkainių ir daugiau pinigų. Nors jau diskutavom, kad ne visi finansuojasi, bet pinigų reikia daugiau. Tada, jeigu mes klausiam, o kokio pastiprinimo reikia tavo verslui ir neįpinam į klausimą banko, tada atsakymai yra tie, ką mes kalbėjom anksčiau. Reikia pastiprinimo konsultacijom teisiniais, mokestiniais klausimais, reikia didinti įmonę žinomumą, reikia pritraukti naujų klientų, plėsti kontaktų ratą, elektroninę parduotuvę pagelbėti, kurti. Tai čia ir yra tas turbūt dalykas, kad
Iš pirmo, išgirdus, kad bankas organizuoja tam tikrą bendruomenę, palaiko, pirmas momentas yra, kas ir yra, kad visa, kas nėra mažesni įkainiai ir paskolos, atrodo, ar tikrai čia bus kažkas naudos man, o ne tik tai bankui kalbant apie save. Tai va čia yra turbūt dar vienas toksai mitas, kurį mums tenka greuti rinkoje ir tada jau greuti, bandant pateikti tas konkrečias priemonės, kuriam galima pasinaudoti tam, kad galima būtų pajausti, kad tai tikrai nėra tik tai butaforija. Nes aš neslėpsiu, tikrai ir man buvo nuostaba, kodėl būtent bankas domisi smulkiais verslais ir toks atrodo, kažkokia čia turėtų būti paslėpta žinutė, kodėl aš maža, kodėl aš jums įdomi. Ir, bet tikrai labai gera matyti, kada nori dalintis, nori didesni prekės ženklai, nežinau, bankai nori užauginti tuos mažesnius į tokį aukštesnį lygį. Aivar, jūs nesat tokie maži, kiek žinau, bet kiek kiekvienas gali prisidėjo prie jūsų veiklos, kaip apskritai pats apie tai sužinojate? Jo, Rasa pasikvietė ir iš tikro pasirodė įdomi galimybė, kad aišku, tai yra ir edukacija, bet tuo pačiu metu pasirodė galimybė, kad kažkam gali padėti. Ta prasme, pasidalint kažkokią praktiką. Mūsų visos įmonės komandos tokia viena iš strategijų, mes ne tiek orientuoti į finansinius tikslus, mes labai orientuoti į atsakomybę socialinę, tai mums dalintis yra džiaugsmas. Iš tikro, o reiškia, nu, ta graža yra tokia natūrali, tu pats mokaisi. Su pirma, jeigu netgi ir daliniesi žiniom, tu besidalindamas jas prisimeni. Kitas dalykas, koks verslas bebūtų, mažas, didelis, vidutinis, visą laiką išmoksti kažką tai naujo. Pamatai, kaip daro kitas, palygini su savo praktika, atsiranda naujų įžvalgų, sakykim, tai tas visas procesas bendravimo, jisai kažką atneša. Jau nekalbu apie žmogišką aspektą, kad nu, smagu yra, reiškia, turėti komunikaciją. Karoli, mūsų nesikvietė, mes pasisiūlėm. Tiesiog buvo anketas, mes stengiamės visada visur dalyvauti, nes tai yra, tu, kaip ir minėjo kolega, tai yra, tu gauni be galo daug žinių, tu gauni daug patirties, tu gauni daug įžvalgų, tu tiesiog bendrauji tarpusavyje. Ir dalyvavimas būtent Svedbanko toks paradoksas šitoj programoj, nei karto nebuvo kalbėta apie banko paslaugas. Niekada net nebuvo užsiminta. Tu tiesiog verslai tarpusavį bendrauji, tau yra kažkokia problema, tu ją išsakai, tau patarė. Patarė žmonės turėję skirtingų patirčių, o būtent čia didžiausia nauda ir yra. Būtent tarpusavį bendradarbiavimas ir bendravimas. Čia net galėčiau papildyti, kad iš tiesų Aivaras kartu su savo įmonė, kadangi jie jau nėra smulkus verslas, tai jie, kiekvienas gali bendruomenės nariai nėra, tačiau jie yra prisijungę prie kiekvienas gali akademijos kaip mentoriai. Tai čia yra dar vienas tas privalumas, ką jau ir paminėjot, tai tiesti tiltus tarp smulkiųjų šalies verslų ir tų, kurie jau paaugo, kurie turi daugiau negu dešimtmetį praktikos ir gali pradėti dalintis. Nes... Ir kurie netaip seniai buvo smulkėjai. Nes čia turbūt yra dar vienas momentas, kai kalbam su smulkiaisiais verslais ir akademijai, kai turėjom diskusiją, kad dažnai yra baimė dalintis savo verslo iššūkiais. Atrodo, kad tokius iššūkius tik tai aš vienas turiu. Jeigu kažkam pasakysiu, tai mane iš karto patars blogiausiai kaip gali, kad tik tai man dar blogiau pasisektų. Tai iš tiesų ši bendruomenė yra įrodymas, kad taip nėra, nes didesnieji jau užaugę lygiai taip pat nuo širdžiai, kiek girdim, nuo širdžiai ir atvirai dalinasi savo pamokom ir išvalgom ir tokiu būdu paskatina ir smulkesnius verslus, kaip ten sako, jeigu būčiau tiek žinojęs, tai būčiau galbūt ir tą patį padaręs, bet 5 kartus greičiau. Nu, tai vat, kad tas augimas būtų. Padeda ne tik bankas, bet visa bendruomenė, ar ne? Ir čia ir yra ta mintis, kad, pavyzdžiui, prie tos pačios akademijos prijungti mentorius, tai čia turbūt, jeigu ateina verslui patarinėti, kaip verslą daryti banko atstovas, tai kaip bebūtų, kalba iš teorijos pusės banko atstovas, ar ne, tai dėl to norisi pritraukti kuo daugiau tų vidutinių, stambesnių verslų, kurie turi praktiką ir kurie gali dalintis praktiką. Ir čia vėl gaunasi tam tikra terpė, kur visi gali susitikti ir atvirai tarpusavį pasidalinti tom įžvalgom ir pamokom. Kągi, aš noriu šiandien jums visiems padėkoti už įdomią diskusiją. Visus naujienų portalo Lrytas LT lankytojus kviečiu skaityti, kaip sekasi smulkiesiems mūsų verslininkams. Žurnalistai jau rašo ir publikuotos naujienos bus Lrytas LT portale. Su jumis buvo aš, žurnalistas verslo
redaktorius Vytenis Radžiūnas. Ačiū žiūrėjusiems.